Sveiki, čia 2023 kovo 5-osios savivaldybių tarybų ir mero rinkimų kandidatų sąrašų atstovų į Elektrėnų savivaldybės tarybą speciali rinkimų agitacijos laida. Ši laida apmokėta iš Vyriausiosios rinkimų komisijos lėšų. Šioje laidoje visi kandidatai turės lygias galimybės išsakyti savo nuomonę, klausimus laidos dalyviams. Rengia šios laidos vedėjas. Nuskambėjus klausimui, visi dalyviai pagal abėcėlę turės minutę atsakymui. Jeigu kandidato atsakymo metu bus paminėta kito kandidato pavardė arba politinė organizacija, kurią jis atstovauja, paminėtasis kandidatas turės 30 sekundžių replikos teisę. Taigi laidoje dalyvauja Laisvės partija ir jos kandidatas Edvardas Beleišis. Sveiki. Lietuvos socialdemokratų partija ir Audrius Jurgelevičius, sveiki. Liberalų sąjūdis ir Gediminas Ratkevičius, sveiki. Politinis komitetas nepartinė savivalda ir Gražina Urbonavičė, sveiki. Demokratų sąjunga vardan Lietuvos ir Modestas Važnevičius, sveiki. Nedalyvauja Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionys demokratai, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga, Lietuvos Lenkų rinkimų akcija krikščioniškų šeimų sąjunga ir Lietuvos regionų partija. Tai pradžioje pristatykite sąrašą, kurį atstovaujate ir esminius dalykus, ką partija siūlo šiuose rinkimuose. Pradėsime nuo Laisvės partijos ir pono Beleišio, dar ir apie save šiek tiek keletą žodžių pasakykite, prašau. Beleišio, Edvardo Beleišio. Tai sveiki gyvi visi. Atstovauju čianais Laisvės partijos Elektrėnų apygardoje sąrašą. Sąrašo numeris nėra 13, aš sąraše esu numeris 2, kviečiu už mane balsuoti, taip pat balsuoti už Laisvės partijos sąrašą nėra 13. Sąraše pas mus iš viso yra 50 žmonių, iš jų 29 moteris. Jeigu pridedam kandidatę į merės Silvą Lengvinę, mes turime 30 moterų. Tai aš to labai džiaugiausi ir tai yra daugiausiai iš visų sąrašų mūsų apygardoje. Esame viržly jauna komanda, amžiaus vidurkis 39 metai. Tai yra pats jauniausias sąrašas irgi mūsų apygardoje. Į sąrašą susibūrė labai skirtingi žmonės, yra mokytojų, yra sveikatos jaunimo specialistų, sportininkų, administracinės pareigas užimančių darbuotojų, verslininkų. Ir sąraše turim jauniausią rinkimų dalyvį, 18-metį Elektrėnų versmės gimnazijos mokinį. Tai yra jauna veržli kompanija, kuri pasiryžusi kipti darbus. Bent vieną darbą įvardinkit. Ežerų ir marių pakrančių problemų išsprendimas. Gerai, ir po to dar galėsim išsamiau pasikalbėti. Audrius Jurgelevičius, Lietuvos socialdemokratų partija, prašau. Labą dieną, esu Audrius Jurgelevičius, Elektrėnų Ažuolynų progimnazijos mokytojas, atstovauju Lietuvos socialdemokratų partijai, rinkimus sąrašas numeris 5. Ir keletą priežasčių, kodėl siūlome balsuoti už Lietuvos socialdemokratų sąrašą. Visų pirma, sąrašą veda kandidatas į merus Rimantas Baravykas, kompetentingas, žmogus dirbęs įvairiose pozicijose, tiek viešuosiuose, tiek privačiuose. Taip pat sąrašas subalansuotas, jame yra tiek vyrų, tiek moterų po lygiai. Taip pat sąraše yra įvairių sričių specialistų, tiek mokytojai, kultūros darbuotojai, medikai, verslininkai, įmonių vadovai. Taip pat sąrašė yra jaunų patyrusių ir jaunų kandidatų derinys. Ačiū. Ir bent vieną įvardinkit kažkokį prioritetą, kurį siūlote. Iš esmės, pagrindinis prioritetas yra, kad sprendimai visi, svarbiausi sprendimai savivaldybei būtų priimami realiai tarianti su darbuotojais, su gyventojais, nes šiuo metu didžioji dalis problemų, priimant įvairius sprendimus įvairiose srityse, yra todėl, kad nepakankamas dėmesys gyventojų nuomonį. Neformalus bendravimas, o realus nuotaikų nuomonių išklausimas. Ačiū Jums. Liberalų sąjūdis, Gediminas Ratkevičius. Sveiki. Liberalų sąjūdžio numeris yra 11, jame yra 50 kandidatų. Tai yra maksimalus leistinas skaičius ir mes tą skaičių išpildėme visą pilnai.
Sąrašai yra įvairių profesijų atstovų, tarp jų yra daktarų, švietimo įstaigų atstovų, mokytojų, sporto trenerių, yra verslininkų, yra įvairiausių kitokių specialybių, kurie yra ne tik savo specialybės geri meistrai, bet ir administratoriai. Tarp jų yra daug žmonių, kurie šiuo metu vykdo savivaldybės tarybos nario pareigas arba anksčiau tokias turėjo, taigi turi patirties, įgūdžių ir žinojimo ir galimybių, kaip spręsti problemas. Einame su šūkiu atvirai ir sąžiningai, sieksime stiprinti dialogą su gyventojais ir mūsų sprendimai bus parengti, apsvarstyti, išnagrinėti ir priimti atsakingai. Ačiū Jums. Politinis komitetas nepartinė savivalda. Gražina Urbonavičia. Aš esu Gražina Urbonavičia. Atstovauju nepartinę savivaldą, tai yra vienintelis nepriklausomas politinis komitetas Elektrėnų savivaldybėje, kuris nėra partija. Mūsų sąrašas yra trumpas 16 žmonių, mes neturime urmo, bet turime visko, ko gali reikėti savivaldai. Svarbiausia profesionalumas, turime ir projektų vadovų, turim ir mokslų daktarą, ir studentą, tai tikrai atliepia plačią gyventojų geografija. Kitas dalykas, nesame atitrūkę nuo gyventojų. Vat kolegos minėjo, kad įsiklausysi gyventojus, o aš galėčiau kad pasakyti, kad mes ir esam va tie gyventojai, kurie tiesiog pasinaudoja progą, kas kiti, jei ne mes, kada jei ne dabar, eiti į savivaldą, kadangi mums tas visuomeninis interesas yra svarbus ir nepartiniai savivaldoj tikrai yra nemažai žmonių, kurie savanoriauja, yra iniciatyvus visuomeniškai. Ką pasiūlyt dar galite, iš kas prioritetas jūsų judėjimo? Kadangi strateginiai planai savivaldybė yra sukurti ir jie iš tikrųjų yra ilgalaikiai, tai mes galim pasiūlyti, kaip mes dirbsime ir kaip mes tą strategiją įgyvendinsime, tai yra su efektyviais sprendimais, kuriančiais vertę būtent savivaldybės gyventojams. Ir orientacija, kad būtų į savivaldybės gyventoją. Ačiū. Na ir Modestas Važnevičius, Demokratų sąjunga vardan Lietuvos, prašau. Taip, tai sveiki dar kartą. Esu Modestas Važnevičius, atstovauju Demokratų sąjungą vardan Lietuvos. Mūsų sąrašo numeris yra 7. Sąrašą sudaro 19 kandidatų į savivaldybės tarybą. Kandidatai yra įvairių sričių, turintys kompetencijų, taip pat labai įvairiuose srityse, todėl manome, kad galime labai savo žiniomis prisidėti kuriant Elektrėnų kraštą, kad jame būtų gera gyventi tiek jaunoms šeimoms, tiek seniorams. Na, o mūsų vizija, tai būtent tarimosi su gyventojais kultūra, bei efektyviai ir skaidriai veikianti vietos valdžia. Tai galbūt tiek. Gerai, o ką išskirtinio galėtų pasiūlyti vardan? Išskirtinio, tai mes puoselėsime bendravimą su bendruomenėmis, propaguosime dalyvaujamąjį biudžetą, manome, kad tas tikrai turi stipriai vystytis. Gerai, jūs čia visi praktiškai paminėjot tą bendravimą su gyventojais, tai kaip įgalinsite vietos gyventojus dalyvauti miesto gyvenime ir miesto valdyme gal labiau? Kaip įgyvendinsite tą vidinę demokratiją? Kokiais modeliais? Ir dėl kokių sprendimų jūsų supratimų reiktų atsiklausti gyventojų nuomonės? Tai va toks klausimas. Ir pradėsim nuo pono Važnevičiaus vėl. Tai visų pirma, skatinsime bendradarbiavimą, kaip ir sakiau, su bendruomenėmis. Kadangi bendruomenės atstovauja gyventojus tam tikrose teritorijose, tai būtinai reikia šitą, kaip sakyti, iškelti tikslą, atstovauti. Tiesiog turbūt ir pats pirmas darbas turbūt būtų atėjus į tarybą ar būti valdžioje, tai ir būtų sukviesti visas bendruomenės ir apsitarti dėl
kokiu formatu galima būtų kokiu formatu vyktų bendravimas. Tai kokiu to formatu, kokį jūs modelį matytumėte? Modelį matome, kad galėtų įtraukti taip pat ir seniorus į viešai būtent valdymą. Bet kas tai yra? Nuotolinė apklausa, gyva apklausa, tai mini būtų, referendumas, kaip jūs įsivaizduojate? Tai galėtų būti steigiamos, tarkim, seniorų tarybos prie savivaldybės, kurios galėtų turėti rekomendacinio pobūdžio kažkokią tai nuomonę vienokio ar kitokio klausimų, taip pat jaunimo tarybos, taip pat galėtų patarti. Skirtingų socialinių grupių tarybos. O kokiais klausimais jūsų manimų reiktų atsiklausti gyventojų nuomonės prieš priimant sprendimą, kalbant apie Elektrėnų viziją? Tai priklauso nuo klausimo ir su kuo tada. Nes, ar jūs matytume dabar kažkokių klausimų, dėl kurių reiktų paklausti gyventojų? Kažkokie projektai, kuriuos... Tai žinoma, tai yra labai daug. Trūksta, manau, kad trūksta jaunimo erdvių savivaldybei, tai vat, būtent su jaunimu jau galima būtų kalbėti apie jaunimo erdvių įkūrimą. Taip pat, manau, ir su tais pačiais senjorais tikrai reikėtų kalbėtis, dėl to, kad irgi, manau, kad juos reikėtų labiau veiklinti savivaldybėje, negu dabar yra. Ačiū. Nepartinė savivalda ir Gražina Urbanavičė, kaip matote bendravimą su... Bendravimas su bendruomenėm iš tikrųjų yra gerai, bet kaip mes žinom, kad bendruomenėse dažniausiai susibūrė patys aktyviausi žmonės, kurie per tas bendruomenės ir taip turi galimybę išreikšti savo lūkesčius, interesus, tai aišku, gyventojų yra kitų labai daug ir dabar aš atsakymu, aišku, kaip juos pasiekti čia neturiu, nes kaip juos pasiekti, jie geriausiai ir žino, tai pirmiausia, reikėtų jų pačių ir paklausti. Ta prasme, sprendžiant problemą, reikia žinoti, kas tą problemą sąlygoja ir tada žiūrėti. Kada su jais geriausia tartis? Tai pavyzdžiui, įveiklinant Elektrėnų savivaldybės nekilnojimą į turtą, geriausia tokiais svarbiais klausimais, kaip įveiklinant tą turtą, geriausia ir būtų tartis, nes ta nauda ir turėtų tiem gyventojams būti svarbi. Tai tie gyventojai geriausiai ir žinotų, kaip įveiklinti, ko tikėtis, kaip panaudoti tą turtą būtent tų gyventojų naudai. Biudžeto paskirstimas reiktų atsiklausti, ar ne? Per projektinę veiklą, tarkim, galima būtų atsiklausti irgi, kad tie projektai didžiausią naudą neštų tiem, kokie poreikiai yra Elektrėnų savivaldybės gyventojų ir kaip tuo biudžetu galima būtų patenkinti galbūt. Ačiū. Gediminas Ratkevičius. Tai pirma apie tai, kokiomis priemonėmis tą dialogą su gyventojais būtina organizuoti. Tai tokios priemonės būtų susirinkimai, informacijos teikimas įvairiomis ryšio priemonėmis, tai yra soctinklai, be kurių mes šiuo metu negalim apsieiti ir tai yra labai efektyvi priemonė. Tai ir įvairios medžiagos pateikimas, apklausų organizavimas per internetą, per balsavimo biuletenius, kalbu ir apie popierinius biuletenius, kadangi ne visi turi kompiuterinį raštingumą, o klausimai, apie kuriuos reikia būtina tartis, tai praktiškai visi klausimai, kurie yra svarstomi savivaldybės tarybos posėdžiuose, įskaitant ir dalyvaujamąjį biudžetą, o dalyvaujamas biudžetas, kur čia yra privalumas, kad netgi patys gyventojai turi teisę ne tik svarstyti, teikti pasiūlymus, bet ir balsuoti už jį. Tai yra pinigų skirstimas už tam tikrus projektus ir jau patys netgi ne tik teikia pasiūlymus, bet ir balsuoja. O yra kokie nors tokie išskirtiniai jūsų manimo projektai, dėl kurių jau būtinai reikia gyventojų nuomonės? Tai patys svarbiausi klausimai ir yra piniginiai. Ir teritoriniai, tai piniginis klausimas kaip tik šiuo metu kai kuriuose savivaldybėse jau yra apsvarstytas ir priimti sprendimai, tai yra savivaldybės biudžetas, vienas iš svarbiausių sprendimų. Kiti yra teritorijų planavimo klausimai, žmonėms yra labai svarbu, kaip suplanuoti teritorijas, statybų organizavimo klausimai, kokie objektai, kurioje vietoje turi būti pastatyti, paslaugų klausimai, taip pat ir tvarkų, įvairių tvarkų teisinio reglamentavimo klausimai. Juk žmonėm yra svarbu, o kokia čia tvarka turėtų būti? O jūs iki šiol net to nedarėt, neatsiklausėte? Darėme, atsiklausėme, kiekvieni visi sprendimų projektai yra viešinami, yra daromos apklausos ir ne dėl kiekvieno sprendimo, bet tų apklausų galėtų būti ir daugiau. Bet su kiekvienu sprendimo projektu žmogus gali realiai susipažinti,
tiek internete, tiek kitais būdais ir pateikti savo pasiūlymus. Ačiū. Audrius Jurgelevičius, prašau. Nemažai būdų yra formalūs būdai apklausos, bet yra ir kiti būdai. Svarbiausiai kalbėti su žmonėmis gyvai. Ir kalbėti turi ne savivaldybės administracijos klerkai, o svarbiausiais klausimais su gyventojais turėtų tartis savivaldybės vadovai. Meras, vicemeras, administracijos vadovai ir savivaldybės tarybos nariai. Tai mes esam įsipareigoję, jog tam tikrą dienų skaičių socialdemokratų išrinkti tarybos nariai, savivaldybės vadovai dirbs atskirose savivaldybėse, tai yra, kad galėtų gyventojų gyvenamoje vietoje susitikti su gyventojais, išklausyti jų nuomonę. Ir mes matome, kad vienas dalykas, kada tarimasi su gyventojų vykda formaliai, tai tada gyventojai neaktyvus, o kada dalyvauja vadovai, tada gyventojų suinteresuotumas yra gerokai didesnis. O jeigu kalbant apie klausimus, kuriais reikėtų tartis, realiai tartis, tai tikrai ne kiekvienas klausimas priimamas savivaldybės taryboje, tai yra esminiai klausimai. Tai savivaldybės biudžetas, kelių programa, mokyklų ir švietimo įstaigų, sveikatos apsaugos įstaigų tinklas, viešasis transportas ir, aišku, teritorijų ribos. Štai šitais klausimais yra puikiai patirtis, kada tinkamai nebuvo tartasi, formaliai buvo tartasi ir todėl priminėjant šitos sprendimus, jos priemus kyla daugybė komplikacijų. Ačiū. Ir Edvardas Baleišis, atsiprašau. Taip, Baleišis. Su gyventojais reikia tartis, su bendruomenėmis reikia tartis, informaciją reikia pateikti. Dabar kaip tai yra daroma? Tai su gyventojais tarimasis dažniausiai vyksta susirinkimų pagalba, apklausų, reiškia, konsultacijų pagalba, bet tai yra formalus bendravimo būdas. Iš tikrųjų būtų žymiai naudingiau, jeigu aukščiausiai, sakysim, savivaldybės tarnautojai, taip pat administracijos darbuotojai eitų į žmonės dažniau. Dabar su gyventojų ir bendruomenių traukimu į reiškia sprendimų priėmimą. Aš vis dėlto manau, kad geriausias įtraukimo būdas tai yra dalyvaujamasis biudžetas, kurį mes planuojame patvirtinti ir metai iš metų auginti, tam, kad gyventojai galėtų teikti savo poreikius atitinkančius siūlymus ir tuos siūlymus būtų atsižvelgta, įtraukiant tas eilutes į biudžetą. Tai yra tam tikra pinigų suma, kuri skiriama bendruomenių projektams ir bendruomenės balsuoja už tai, kuris projektas yra pats joms reikalingiausias. Tai šitos dalykus tikrai padarysime ir pažadame, kad tai bus suma auganti. Rezervas kažkoks. Taip, tiesiog biudžete numatoma tam tikrą eilutę, pradžiai galbūt 50 tūkstančių, paskui ta suma galėtų aukti ir tie pinigai būtų naudojami tiem projektam, kurios bendruomenės išrinks balsavimo būdu, kurie yra jų nuomonė prioritetiniai. O tie projektai, dėl kurių savivalda turėtų atsiklausti, būtinai jūsų manimu, tai būtų kokie? Tai būtų infrastruktūriniai projektai, kurie gyventojams yra labai svarbus, tai yra statybos reikalai ir teritorijų planavimo reikalai, nes jie iš tikrųjų kelia labai daug ažiotažo, žmonės domisi, žmonės nori žinoti ir tos informacijos tikrai nepakanka. Gerai, ką man pavyko rasti iš pačių žmonių pozicijos nuomonės, kokios yra didžiausios problemos Elektrėnuose ir kurias reiktų spręsti, tai buvo paminėti tokie dalykai. Šildymo kainos sovietiniuose daugiabučiuose, viena problema. Antra problema Vievio kultūros namai, kurie, kaip suprantu, pradėti renovuoti, bet nebaigti. Ir ten problema yra žmonėms teisingai, ar ne? Visiškai baigti, nes čia tada gerai, šitą braukiam problemą, nes nebėra problemos. Ir ežeras, apie kurį irgi ne vienas kandidatas kalbėjo į merus, kad reiktų kažkaip tai išnaudoti sportiniai, pramoginiai infrastruktūrai, bet kalbama apie didžiulę taršą, kuri yra Vievio ežere, aš čia turiu omenyje, ir ypatingai vasaros laikotarpiu, tuo sezoniniu laikotarpiu. Tai vat, gal pamėginkime atsakyti tas iškeltus klausimus, kaip pirmiausia šildymo kainos sovietiniuose daugiabučiuose ir turizmo objektai. Tai šildymo kainos, jos
Elektrėnuose šiek tiek didesnės negu vidutinės Lietuvoje. Iš tikrųjų, jos paskutiniu metu truputį yra paaugusios dėl energijos išteklių kainų, bet iš tikrųjų šitoje vietoje sprendimų tokių kaip ir nėra, nes mes priklausom nuo Ignitis gamybą katilinės, kuri gamina šilumą Elektrėnams, ir tos kainos yra tokios, kokias nustato vienas rinkoje esantis monopolinis žaidėjas. Tai savivaldybės galimybės dėrėtis yra iš tikrųjų mažos, bet jos turbūt, kad yra vis dėlto. Galimybės yra. Dabar dėl ežerų, marių, pakrančių ir jų veiklinimo. Iš tikrųjų turim didelę problemą tiek Vievio ežere, tiek Elektrėnų mariose. Šiais metais buvo labai padidėjusi tarša. Dėl Vievio ežero daugmaž aišku, kas ten teršia, su Elektrėnų mariomis yra problema, neišsiaiškinta kol kas yra. Turim didelę problemą su pakrančių apstatymu, kuri buvo paleista praktiškai kaip džinas iš butelio ir jinai yra nevaldoma. Daug labai pakrančių užsiveria, yra užtveriama tvoromis ir žmonės netenka galimybės praeiti palei pakrantę, prieiti prie ežero. Tai yra didelė problema, kurią reikia spręsti. Ir dar jeigu galima dėl įveiklinimo pakrančių. Tai iš tikrųjų reikia kurti tą infrastruktūrą. Mes neturime Elektrėnuose mažųjų laivų uosto, reikia jį padaryti, nes turime nuostabią įlanką tarp Elektrėnų ledo arenos ir baseino, kur galima tą dalyką padaryti. Ir apskritai pakrančių veiklinimas ir mūsų miesto atsisukimas į marias, taip pat ir Vievio miesto atsisukimas į Vievio ežerą, yra iš tikrųjų prioritetinis mūsų programai. Ačiū. Audrius Jurgelevičius, prašau. Kalbant apie šildymą, reikėtų turbūt kalbėti ir apie komunalinių paslaugų kainas. Ir Elektrėnuose veikia vienas Elektrėnų komunalinis ūkis, monopolistas, ir blogai yra ne tai, kad jie yra monopolistai, o blogai yra tai, kad tai yra neinovatyvi įmonė. Darbo organizavimo būdas per dešimtmečius nedaug keitėsi, ir optimizuojant tam tikrų paslaugų teikimą galima mažinti komunalinių paslaugų kainas, kas palengvintų daugiabučių gyventojų sąnaudas. Kalbant apie namų renovaciją, tai yra puikus pavyzdys, kaip nesugebama susitarti su namų bendrijomis, jog jos pasiruoštų prisimti renovacijos iššūkį ir įsitikinę, kad žmonėms aiškiai suprantamai išaiškinus naudą, galima tai pasiekti. O kalbant apie ežerui galima turizmo ir sporto reikmėm, tai reikia kalbėti ne tik apie vandens telkinius, Elektrėnų ežerą ir Vievio ežerą, tačiau visą Elektrėnų savivaldybę, kurioje gamtos sąlygos, geografinė padėtis, istorinis paveldas leidžia vystyti ne tik vandens turizmą, bet dviračių, pėsčiųjų, pažintinių turizmą. Šita kryptim kol kas yra padaryta minimaliai ir mes matome daugybę puikias perspektyvas ir kelia, kaip šitai pasiekti. Dėkuoju, Gediminas Ratkevičius. Temos dvi, tai yra kainos šilumos ir Vievio ežero tarša. Bandysiu sutilpti minutės. Ir įveiklinimas čia dar kolegos taip. Minutės pirkti. Labai mažai. Taip. Savivaldybė turi ką daryti ir privalo daryti, kad kainos būtų mažesnės, o priežastis yra monopolija, tačiau monopolija yra ne šilumos tiekėjo komunalinio ūkio, nes šilumos tiekėjui priklauso tinklai ir jis vienintelis ir gali tiekti. Šilumos gamyba yra monopolija ir tai yra didžiausia bėda. Tai yra vien tik tai Ignitis gamyba šilumos gaminama. Reikalinga plėsti tų tinklą, kas galėtų būti dar. Taigi, savivaldybėje turėtų atsirasti alternatyvių daugiau šilumos gamintojų, licenzijuotų, kurie galėtų gaminti, ir tą reikėtų daryti plėtojant teritorijas. Tai yra numatyti vietą, kur galėtų atsirasti papildomų šilumos gamintojų. Tai taip pat galėtų būti ekologiški sprendimai. O dėl Vievio taršos. Tai prašau, sakykit. Yra sprendimai, yra numatyta sudaryti sutartį su aplinkos ministerija ir APVA dėl finansavimo. Mūsų savivaldybė ministerija pasirinko kaip pilotinę, kad įgyvendinti projektą dėl Vievio ežero taršos mažinimo. Tai yra ilgalaikis projektas, jisai numatytas 10 metų, jisai numato kompleksą veiksmų, kurie leistų mažinti taršą Vievio ežere ir
ta projektų vertė yra 1 milijonas. Na, per 10 ne tiek ir daug, bet tai padės išspręsti Vievio taršą. Ir be abejo, dėl įveiklinimo Elektrėnų Mario, ne, tai taip pat yra parengtas seninijos užsakymų galimybės studija, kaip galima būtų įveiklinti, yra finansavimo mechanizmai iš Europos Sąjungos ir ten yra ne tokia ir maža suma, mes galim kalbėti apie 2 milijonų eurų sumą, kurią galima būtų tikslingai panaudoti įveiklinant tą projektą. Galimybės studija atliko atitinkamos ryties specialistai, ten tikrai labai įdomus ir gyventojai būtų patrauklus. Jau vieną kartą jis visuomeniai buvo pristatytas prieš metus, kai buvo susitikimas su gyventojais. Ačiū. Jau. Ačiū. Pabaiga. Ačiū. Taip. Gražina Urbonavičė, prašau. Kalbant apie aukštą šildymo kainas, tai klausimas yra, o ką šiai dienai gyventojai daryti su tom kainom. Tai pirmiausia, aišku, renovacija yra tas būdas jas mažinti. Kitas dalykas yra socialinės kompensacijos. Reikėtų pasižiūrėti, ar tikrai visi gyventojai jais naudojasi ir ar neišleidžia didelės sumos savo pajamų šildymui. Taip pat, kad šiandieną tas gyventojas išgyventų iki kitų metų ar iki tos pačios renovacijos, reikėtų pasižiūrėti, ką mūsų šilumos tiekėjas galėtų padaryti ir galbūt lankščiai pasižiūrėti ir leisti gyventojams išsidėlioti tuos mokesčius per visus metus, kad irgi nepakliūtų žmonės į skolas. Tai čia toks trumpalaikiai sprendimai, bet aišku, ko gero, renovacija būtų didžiausias vien nuo mūsų priklausantis faktorius, kurį mes galim valdyti, kuris leistų sutaupyti šildymui išleidžiamas lėšas. Kalbant apie ežerų įveiklinimą, tai taip, iš tikrųjų nemažai pakrančių yra pakliuvę į privačias rankas, ko galima buvo, ko gero, išvengti ir to galbūt nereikėjo leisti, nes tas tam tikrų sklypų pakliuvimas į privačias rankas iš tikrųjų nedavė Elektrėnų savivaldybės biudžetui, o kartu ir gyventojams kažkokios apčiapiamos naudos ar vertės, kurią būtų davę tų pačių pakrančių įveiklinimas. Tai, o kalbant, ką dabar daryti, tai aišku, reikėtų tiesiog imti ir žiūrėti, kuriuose vietose dar galima būtų ir ką pasiūlyti pirmiausia savivaldybės gyventojams ir kartu ir pritraukti turizmą. Tai ar tai būtų kempingai, ar pležai, ar kažkokios pramogos, nes nu, situacija dabar yra tokia, kad visi kalbam apie turistų pritraukimą, bet sekmadienį po pietų Elektrėnuose ką veikti? Į ežerą pažiūrėti ir grįžti namo, pavalgyti picerijoje. Tai va, tai reikėtų kompleksiškai žiūrėti tai. Ačiū. Ačiū. Ir Modestas Važnevičius, prašau. Taip, tai turbūt šildymo kainos, tai turbūt ne vien Elektrėnų savivaldybės yra problema. Šita problema turbūt daugelė Lietuvos regionų yra problema. Na, kad ta kaina galėtų būti mažesnė ir kokiu būdu, tai turbūt pritarčiau kolegų nuomonę išsakytai, kad reikėtų ieškoti daugiau šilumos gamintojų, žiūrėti, iš kur daugiau galima būtų paimti būtent tos energijos. Na ir kitas dalykas, tai turbūt reikėtų skatinti būtent daugiabučių renovaciją. Tas mūsų programoje yra numatyta, kad būtent efektyvi pagalba bendruomenėms norinčiams renovuoti daugiabučius. Tai kad nenori tos bendruomenės renovuoti tų daugiabučių? Yra, kurios nori, kurios nenori. Tai vėlgi tas klausimas. Dėl Vievio ežero, tai taip pat yra labai sena problema. Labai, na jau čia ne vienerius metus tęsiasi. Buvo įvairių ir komisijų atvažiavę, ir tyrimus darė, ir rodikliai geresni būdavo, tada vėl blogesni. Na, o dėl įveiklinimo, tai ežerų, tai manau tikrai galima, bet prieš įveiklinant turbūt reikėtų vėlgi pasitarti su bendruomenėm, padaryti apklausą būtent ir žiūrėti, ko bendruomenės nori šitoje vietoje dėl įveiklinimo, ar tai nepažeistų kažkokių tai lūkesčių kitų piliečių. Ar turėtumėt ką pasiūlyti tom bendruomenėm dėl įveiklinimo kažkokius projektus? Tai, čia bendruomenės turėtų nuspręsti, ką jos ten nori matyti. Šiaip tai pirmiausia suteikčiau pirmenybę bendruomenėm, kad jos pasiūlytų. O jūs ką pasiūlytumėt? O mes pasiūlytume finansavimą. Taip, bet nu, jeigu jūsų klaustų, na, tarkim, gal turit kokį projektą ir gal mums tiks tas projektas. Tai galima būtų. Ar turit įsivaizdavimą, ką ten tuose ežerų ir marių pakrantėse būtų galima? Manau, kad galima. Manau, kad galima padaryti sporto zonos kažkokioje tai būtent pakrantėje, kur tas galėtų būti. Ačiū. Tai aš linkiu jums sėkmės rinkimuose. Dėkoju, kad buvo šiandieną laidoje.
ir ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Viso geriausio.